Sveiki dar kartą. Radistas su jumis, Jonas Rulandas, tęsim toliau manijos super apdovanojimus nuobodžiausiam ir žiovulį labiausiai keliančiams. Gal baletas ir nėra nuobodžiausia dalis. Bet kas yra baleto guru, dievukas, taip, jūs išrinkote, kad... Ryžiukas. Aš manau, kad mes to įteiksim apdovanojimą jiems ir jam tikrai labai patiks. Jurijus Moriginas in the house. Check this out. Labai norim jūs pasveikinti. Žinokit, bet jie yra energetiniai, tai kad jūs būsite dabar dar didesnis ir stipresnis. Aš galvoju, kad esu ne stipresnis, jūs potencialesnis. Jūs potencialas turite labai daug. Nu va, kiek daug, čia viskas? Čia viskas. Viskas jums. Nu klausykit, aš galvoju, kad aš daugiau bus. O, dar vieną tokią gerai, labai gerai. Jo, aš jums dar kartą sakau, didesnės laimės būtų jūs nuobodžiu žmogų, tiek su vami. Jūs taip pat galvojat, kaip ir Lietuva, kad Jurijus yra nuobodžia žvaigždė? Man atrodo, jį išsirinko nuobodžiausią žodžią, kad jisai tiek daug šneka, kad kaip dėstytojas susidarosi nuobodu ir nebeįdomas. Tai man žovalys. Taip. A ne? Taip. Taip jūs. Man buvo tas. Taip. Aš netinu. Jei tą pusę bangą padarėsi. Už šiandien reikia atgal. Buon iš čia iš Žodžių Jūrės baleto.